reguliariajame sezone. Ir jeigu šiandieną prie nupiršto nabytotas iškalo... Laurinas Virutis, Mantas ir Jonas Volkeris aikštelėje, o Ignas Vaikus. Taigi tikrai labai įdomu pažiūrėti, ko yra virti tie jaunieji krepšininkai. Ir štai čia, Kristupas Žemai. Tačiau vienas laimėjimas, bet kuriai iš jų komandos. Atakai, Tomas Delininkaitis bando atsilaisvinti iš Volkerio gynybos. Volkeris darė viską, kas buvo įmanoma, tačiau sto per 10 cm. Paulius Petrilevičius įsirėžė į varžovą, tas varžovas yra Laurinas Virutis. Ivanas Smiljaničius iš 3 taškų zonos. Smiljaničius dar kartą iš 3 taškų zonos ir dar. Oi, kaip gražiai, Dekuanas Volkeris vienu žvilgsniu pergudravo tą modelį. Bando išdeginti maksimaliai šitas sekundės Nevėžis ir koks Laurino Biručio blokas baigiantis antrajam rungtynių kėliniui. Vaidotui Volkui nepalieka jokių iliuzijų apie taškus. Laurinas Birutis ir palieka. Artūras Voleika. Štai toks startas. Žižauskas, tiek pat Žemaitis ir Darius Gvezdauskas. Džermeinas Lavas kriūdamas. Džermeinas Lavas. Ir štai tokį metimą pataiko. Po pirmojo kelnio priekyje prieš Lietkabelį. O čia Tomas Delininkaitis dar kartą pataiko, nepaisant varžovo pražangos. Kaip... Žižauskas, dabar jau jį pramiega Dekuanas Volkeris. Ventąją vietą, kuri teoriškai priklauso Vytautui dėl geresnio įmestų ir praleistų taškų santykio, Paulius Petrilevičius. Dienis dabar prasidėjus ketvirtajam kėliniui priekyje Neptūnas 13 taškų skirtumų buvo lengviau. Dabar Delininkaičio geras perdimas Artūrui Valeikai. Volkeris, jo klaidinančių judesių paletė ir beveik sunaikina Šiaulių komandos galimybės šį sezoną pakilti iš turnyro lentelės dugno. Na, tai ko gero yra parankiau negu Lietuvos rytas ar Lietkabelis. Tokia teorinė. Nevėžio komandos ataka ir vienas gražiausių šių rungtynių epizodų. Štai toks tikrai sudėtingoje situacijoje. Kita vertus vėlgi, nėra kada verkšlenti Vytautui su tokia sudėtimi tiek.